miesto. Mes čia vieni iš jauniausių, žaliukai, ir mes, sakant, šito klubo vaikai, be šito klubo turbūt ir daugumos mūsų čia nebūtų. Tai ačiū buvusiam kartom, ačiū Juozui ir Jonui, nes mes galim sakyti vos ne iš jo čia atėjom. Taip. Ir norim palinkėti, kad ateitų dar daugiau kartų ir dar daugiau vaikų. Ha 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 ha!